Kągi, treneri, tokios kovingos rungtynės su Panevėžiu, mačas baigėsi lygiosiomis. Vienas-vienas, koks jūsų komentaras ir mintis apie šias rungtynes? Aš šiek tiek skirtingi kėliniai, aišku, kiek buvau nustebintas pamatęs Panevėžio gretose du A komandos vidurio gynėjus, iš tikrųjų pakeitė planus, reikėjo greitai ir kardinaliai keisti iš esmės pasiruošimą žaidimui, bet pirmas kėlinys labai patiko, tikrai priekaištų visiškai neturiu vaikinukam ir tų galimybių turėjom ir progų susikūrėm, tikrai net buvau nustebintas, kad atako ir kartu gynyboje išlaikėm puikų balansą. Antras kėlinys jau šiek tiek kitoks, matosi, kad ir jie šiek tiek jau užsivedė, pradėjo gal vertinti ir mūsų jaunimą. O vėliau, taip minėjai, daug kovos, daug dvikovų, daug momentų ir prie mūsų jau galėjom ir mes praleisti, tačiau turėjom ir įmuš, taip pat, manau, lygiosios ganėtinai logiškas rezultatas. Laukia ir tas toks tvarkaraštis ganėtinai intensyvus ir būtent UEFA turnyras, net girdėjosi, kaip jau skaičiavot praktiškai tos keitimus, kada reikėtų padaryti. Taip, ir iš tikrųjų labiau žiūrime būtent į tas rungtynes, yra į Čempionų lygą jaunimo ir suprantama, kad tenka modeliuoti kažkiek. Galbūt vartininkui dar per sunku, penktų gimimo vaikinukas, jaudulys yra, ten tų klaidelių nutinka, bet tegu jaunysiai daro klaidas negu suaugęs. Taip, kad aišku, yra tas pasiruošimo etapas būtent toms rungtynėms, tačiau kaip matėte, tikrai žaidėme ir čia, stengiame žaisti su kamuoliu. Dėkui.